Važiuojame mes pasižiūrėti į Kuršėnų Micaičių sandėlį malamą biokurą. Mediena visa išvežta, liko tik biokuras. Biokuro pasileidom gamybą, nusipirkom vadinamą malūną, čipsamalę ir dabar gaminam biokurą ir tiekiam į katilinės tiesiogiai be jokių tarpininkų patys. Stengiamės viską pasidaryti tik iš savo kertamų miškų. Dabartinės oro sąlygos realiai leidžia visuose kertamuose miškuose ištraukti biokurą, nes ganėtinai sausas ruduo šiemet, tai mes praktiškai visuose kirtimuose, kuriuos kertam, biokurą išsitraukiam. Šiais metais pradėjom daryti, kada nusprendžiau po naujų metų susivedęs galus, kad reikia arba kažką plėstis, kažką pasidaryti, arba tiesiog jau su miškais pradėti mažinti apimtis. Dėl to, kad dirbti vien dėl to, kad dirbti kažkaip neapsimoka. Papildomų darbuotojų paskaičiavau, kad turim. Vienas iš tų papildomų darbuotojų tai draudimai, sekantis darbuotojas tai bankas, kuriems turi sumokėti solidžią dalį nuo savo uždirbtų pajamų. Kilo ta mintis pasileis biokurą. Mes tiksliau parduodam per Balpool sistemą, aukciono būdu. Katilinė nustato savo kainą, kaip pavyzdys, už megavatą. Žiūrėkit, norėjau paklausti, kas yra megavatas? Megavatas yra... Kad nenusišnekėčiau. Man užstriga irgi tas. Kad nenusišnekėčiau, žinai. Energetinė vertė. Megavatais matuojama. Biokuras matuojama megavatų valandėmis. Energetinė vertė, teisingai. Ačiū už konsultaciją, čia pagalbos. Vidutiniškai mašinui būna apie 80. Rekordas buvo 113 megavatų, ne? Virš 100, reikia sakyti. Ačiū. Prašau. Mes esam nusistatę savo mažiausią kainą, už kokią mes galim parduoti. Ir jeigu yra žemesnė kaina, mes tiesiog pakeliam rankas ir nebepardavinėjom to savo biokuro. Dėl to, kad ruošiame šildymo sezonui artėjančiam. Šiais metais pasileidom tą visą biokurą ir sandėliuose turim pakankamai to žaliavos. Šiandien dienai apie 3 mėnesius į priekį nemaltą biokuro, kurį dabar kaip tik šildymo sezonas prasidėjo spalio mėnesį, kurį galėsim tiekti tiesiai katilinės ir nenoriu pardavinėti šio pigesnę kainą, negu kad numanom, kokią galbūt šildymo sezono eigoj. Tarp kitko, tą mūsų bazę vadinu aviliu. Kaip bičių avilys, žinai, bitutės pabiški viską neš. Bitutės uždirbiniai. Vasaros sezono metu mes viską kaupsim į sandėlius pas savi į bazę, atėjus rudens tam sezonui, viską vešim tiesiai katilinės. Kuriozų visokių yra, ypač su ta Balpool sistema, nes paskutinę sekundę, 12 valandą, pavyzdžiui, 11 valandą prasideda aukcionas, yra tam tikri perkamos rūšės sukelti aukcionai, kaip pavyzdys, kad viena Vilniaus katilinė perka ten tokią rūšį biokuro, Šiaulių apskritis tokią biokuro rūšį ir taip toliau. Ir 11 valandą, kada prasideda visas tas aukcionas, teoriškai jis turėtų pasibaigti tada, kada tu jau nebestatai ant tos kainos. Dažnu atveju viskas užsitęs iki pat paskutinės minutės, tai yra 11 valandos 59 minučių, 59 sekundžių ir paskutinė sekundė, paskutinės 5-4 sekundės tu turi jau nuspręsti, kokią kainą tu parduosi savo biokurą ir sukandęs dantis ir žiūrėti į tą monitorių ir spausti knopkę. Tada skaitos, kad tu pardavėjai biokurą. Va tame reikalas yra, kad mes dabar sėdim keturiese, užsiėmę tam tikrus langus, kas už kurį langą atsakings, ir paskutiniam sekundam realiai nusprendė, už kokią kainą tu gali parduoti arba ne. Ir tada spaudi ir žiūri, kad kažkas jau kits tavo tą siūlytą kainą pramuša, bet tu jau nebegali, nes tau sukas jau tas raudonas, kad tu jau ir matai, kad tu nebepardavėjai. Čia tas geresnis būtų, tas geriausias. Tu spaudi enter, žiūri, kažkas kits pateikia mažesnę kainą ir viskas. Raudonas tas sukas, tu žinai, kad tu nepardavai. Kitą savaitę būsi be darbą. Anksčiau nepirkdavau tokių miškų, kurios vadindavau šiukšlynais. Realiai keli medžiai ir vien lazdynai. Tai dabar su minimaliu uždarbiu iš medienos ir dar galimai uždirbu ir iš biokuro. Tai mano paslaugų pirkimų pats procesas yra biški prasiplėtęs ir daugiau gerokai galiu nupirkti dėl to miškų.
Nes jeigu iš pačios medienos man skaičiuojas, kad uždirbsiu minimaliai, bet visas procesas sukas. Mašinos važiuoja, visi eina, kertam, dirbam, nuo medienos pasilieka sąlyginai nedidelis uždarbis, bet pasilieka biokūras. Taip ir sukasi dabar tas ratelis.